šiandien gali būti viena šalčiausių dienų visoje kelionėje. Dabar šiandien sukils temperatūra maksimaliai iki 19 laipsnių. Nu tai... Bet po to jau vėl sakau, bus šilma, šiandien paskutinė diena man tokia. Vakar nusipirkau čia tokį pupelių troškinuką, dar pasipjaušiau paprikos. Bus labai gerai pusrytukam. Šiaip avižas truputį tingiu darytis, tai va. Toksai bus mano variantas. Vlogą baigė rendinti. Šiandien ryte niekur neskubėjau. Ai, galvoju, saulė tokia blanki, per debesis. Nekepina tikrai, galiu savo ramiai gulėti palapinį, neiškepsiu. Nors ir esu visiškoje tokaitoj. Salelė rami, vanduo nekyla, žvėjai prieki žvėjoja, vienas kitas kateriukas praplaukė. Žodžiu, ramuma, kaip visą laiką pas mane. Ačiū, kad prisidedat. Šiandien tokia jubiliejinė diena irgi. 101. 101. Dienelė. Iššūkis tęsiasi. O kalbant apie iššūkius, tai... Spalio 16-18 dienom mano bičiulė Alfa renginiai organizuoja žygį Labanoro girioj. Tai va, jeigu norit kažkokio iššūkio, kažkam tai bus didelis iššūkis, kažkam tai tik bus lengvas žygelis, tai galit prisijungti. Jeigu norėsit daugiau info, tai parašysiu komentarą. Šiaip pats irgi stengiuosi sudalyvauti. Kai būnu Lietuvoje, nes jie organizuoja ir žiemos žygius, ir pavasario žygius, ir rudens. Žodžiu, vasara tai man būna smagiausia, nes būna joninės, o per joninės būna baidarės. Tai, bet aš dažniausiai praleidžiu tą renginį. Nu, dabar 3 dienelės Labanore, tai va, jeigu jūs domina, tai užsukit. Žinokit, verta. Ar tik, kai jie dar parašė su kodu Aurimas keliautojas, bet tarpo gausite nuolaidėlę tam žygiui, tai net pats nežinau, kiek nuolaida, bet pasinaudokit progą. Jau vietiniai ruošiasi žvejybai. Ilgajam savaitgaliui. Palapinės į trasą. Meškerės taip pat. Gražus tokie krantai, laukiniai, skardžiai, slėniai, uolos, molis, įdomiai atrodo. Ana pusė kuklesnė, miškelis ir viskas. Ui, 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 ui. Žodžiu, toksai trumpas pit stopas, turiu tokią šioje kelionėje retesnę situaciją, kad tikrai, tikrai gan prastas internetas. Ir dabar priplaukau tokį turbūt vieną didesnių miestelių per šiandien dieną. Ir daugiau didesnių nepriplauksiu. Čia pagavau 4G, užlipau truputį aukščiau ir paleidau kelti.
paleidau kelti, tai 4G dega. Hebrytė prilėkė su arkliu, iškraudinėja kažką, grūza. Žodžiu, darbuojasi. Šaika, grūzo kiemas. O aš irgi per visą Dunojų gaudau internetą, niekur nepagaunu. Žiauri prastai, kas iš to, kad aš jau turiu daug jūgų, bet visiškai niekas nieko nesikelia, tai dabar čionais visai neblogai. Manau, reikės kokie 20 minučių tai pastoviniuot. Tai kažką per YouTube pažiūrinėsiu, nes šiandien, manau, daugiau kažkokių geresnių spotų nepriplauksiu. Tai nenoriu tiek rizikuoti. Dabar yra tuoj 3. Tai geriau čionais pastovėti 20-30 minučių ir paskui ramiai plaukti, negu plaukti su nežinia ir taip atsiranda man žili plaukai. Geriau čia ramiai kelsiu. Lietaus nežada. Bus gerai. Viskas. Geras 20 minučių ir įkėlė. Galima plaukti. Atsiminiau, kad čia nėra spalio pirmoji, tai lygiai prieš metus laiko aš ir pabaigiau mintį Skandinavijos iš dalies teritorijoje beveik ir spalio pirmą aplankiau Oslą, ambasadą. Geras prieš metus laiko aš ten buvau. Taip greit laikas bėga. Nu ką, į klampynę. Nu, šaikelė, ką jūs čia priegėdojot? Iš Lietuvos man atsiuntė cepelininį dangų, a ne? Reikėjo čia prišnekėti. Dulkena dabar, taip smulkiai, smulkiai. Šiaip tai išvalgyt noriu, tai. Hebrytė ten laksto su keturačiais. Bet ten gal saulė ir išlys, gal ir išlys. Kažkas šviesėja, matau. Tai gal po kokių 10-20 minučių prapūs tą cepelininį dangų. Šiaip tai reikia tikrai kažką pavalgyti, man jau ragas daros, stoju krantą. Tai šiandienos meniu. Elektriniai ryžiai, paprika ir pupelės su mėsyte. Čiška. Niam, niam. Nustoja krapnoti, kaip ir sakiau. Dangų šviesėja. Tai gal bus visai pusė velnio dienelė. Po 7.20 iš dalies jau visiška tamsa, įlindau čia tokia, bet nežinau, čia sala ar žemynas. Tai čia pasistatysiu palapinę, šiaip jau senokai stačiausi palapinę ant kažkokio žolės, tai bus smagiau, smėlis vis tiek pribyra, pūsta ir panašiai. O žolytė, čia dar medžio, tai visiškai vėjo nėra. Jauki vietelė. Jo, kaip pagalvoji, dar nepilnos turbūt 2 savaitės ir viskas, aš jau tokio vaizdo pas save nebeturėsiu. Kuprinė, elektronika, rūbai, dronas, kompiuteris, baterijos, telefonas, powerbankas, krepšys palapinės. Vanduo, dar vienas powerbankas
Ir viskas. Mano namai. Jau 101 dieną. Dar porą savaičių ir dėja, bet atsikelsiu lovui. Kur aplinkui rozetės, šiltas šaltas vanduo, duinė ir visi kiti pribumbasai. Žodžiu, mėgaukitės kiekvieną akimirką. O aš šitą miškelį praleisiu naktelę. Beje, čia sala. Tai va. Čia, bičiuliai.